Žiema, žiema, nebėk iš kiemą dar. Sveikučiai. Žiema sugrįžo šypsen iš kart. Nuo ryto patikros. Tai trasos kaip ir nebėra, bet nacionalinė žemės tarnyba dar vis lankosi. Gavo skundą. Nacionalinė mokėjimo agentūra gavo anoniminį pranešimą. Įdomu nuo ko, kad žemė ne pagal paskirtį yra naudojama. Nacionalinė mokėjimo tarnyba kaip ir dabar nevykto jokių patikrų. Jam tai neaktualu žiemos metas, tai jie tą skundą, tą pranešimą anoniminį perdavė nacionaliniai žemės tarnybai NŽT ir dar aplinkos apsaugos departamentui. Tai aplinkos apsaugos departamentas jau buvo patikroj. Sakė, liuks, gazuokit, maladėts. Nacionalinė žemės tarnyba atvažiavo tikrinti, ar žemė naudojama pagal paskirtį. Spėkit, kuo baigėsi mūsų pokalbis. Tai iš mano šypsono suprantat, kad sakė, maladėts, varyk taip ir toliau. O kas tas anonimas, tai visi žino, tai yra mano kolūkietis. Jisai nėra mano kaimynas, aš jį tik vadinu kaimynu, jisai gyvena ten už tų miškų. Jeigu tiesiai, tai yra 3 kilometrai. Matgi jam kažkada tai trūkdėm šašlykus kept. Sėkmės, žmogeli. Tai va, tai dabar jeigu norėsit įsirengti trasą žiemos ledo, kaip pas mane, tai dabar tokia situacija. Ta trasa yra laikina. Jinai yra dirbtinai suformuota, jinai atėjus pavasariui išnyksta savaime. Ta prasme, jeigu bus provežos, jeigu bus pažeistas dirvožemis viršus dirvos, tada taip. Bet kadangi jinai ištirps ir ateis deklaracija ir čia nieko nebus, nėra dėl ko, nėra prie ko kabintis. Taip kad ačiū linkėjimus gavau, perduodu atgal linkėjimus kolūkiečiui, žiūrėk, kad kepurė neužsidegtų. Neme, tuoj aš jums pakratysiu šieno ir žinosit tada. Aha. Rulono lieka biški, tai aš jį paimu ir išvežu. O kartais va taip pavažiuojam. Ateik čia! Ateik čia. Tai jam pasisekė šį kartą, taip kad nesušakėm prispaustas buvai, žiopliūnas to. Nes lieka ėdžiose, avis nebepasiekė suvalgyt. O jeigu nuimė ėdžias, tada jos sulipa ant viršaus, sušika sumina ir lieka kalnas, toksai jos nebevalgo tada. Avis toks sutvėrimas, kad jinai valgo nuo viršaus. Rulonai pastatysi, tai jinai būtinai užlips ant viršaus, prišiks ant viršaus ir tada jau apačioj nebevalgys, nes jau nebeskanu. Tai šitas avis jau 2 rulonus per dieną suvalgo. Daug. Ar nedaug. Tai va, taip va apvalgo jos, vidurio nepasiekė, čia jom jau nebeskanu ir lieka tada va tiek va pašaro. Tada nuimi ėdžias. Tada jo sulipa ant viršaus, tą centrą biškį apvalgo, viską apšika, apsisioja ir palieka. Ir viskas, ir tada lieka va toks kalnas va. Tai reikia tą kalną pavašytą, dabar aš paimu ir išvežu į mėšlydę. O mėšlydį anos avis ten suvalgo. Joms skaniau ten. Niam, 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 tuoj bus jum, niam, niam. Ypač va tokie stari užpakaliai riebus. Eik šito riebus užpakalį. Jau rytai šviesus beveik 7 valandai. Važiuojam, bet nei rally taip anksti. Važiuojam žinių pasisemt. Pats
ta norma tikrai yra tokia laviruojanti. Jeigu tas purškimas atliekamas vienas per sezoną, tai aišku, reikia naudoti didžiausią normą. Jeigu jie atliekami du, vėl tada laviruoja ir žiūri, kokiu laiku atliekama, kiek ilgai reikės tos apsaugos, nes ta panaudojimo norma labiausiai lemia, kiek laiko veiks tas produktas ir kiek laiko ta kažkokia veiklių medžiagų koncentracija įsilaikys augale. Taip pat, kaip matote, jaunoji karta kovoja prieš klimato kaitą. Įvairios nevyriausybinės organizacijos stengiasi atkreipti visuomenės dėmesį į save ir net imasi teisinių žingsnių. Šiais metais sausio mėnesį viena tokia organizacija padavė į teismą Prancūzijos vyriausybę, kaltinama dėl jos blogo vaidmens, leidžiant naudoti besaikį pesticidų naudojimą ir tuo pačiu žlugdant bio įvairovę. Taip pat keičiasi ūkininkų įvaizdis visuomenė ir dėja į negerąją pusę. Mesgi norime pagerinti žemdirbių įvaizdį. Na ir kuriate Bass Farm Network arba kitaip tvarių ūkių tinklą. Apie tai jau girdėjome, bet gal dar ne visi girdėjo, galima ir plačiau apie tai pakalbėti. Tas Bass Farm Network arba jeigu lietuviškai Bass tvarių ūkių tinklas, tai yra nepriklausomi ūkininkai Europoje, kurie bendradarbiauja su Bass tvarumo srityje. Mes tuos tyrimus atliekame kartu su mokslininkais, aplinkosaugininkais, taikome įvairias bioįvairovės skatinimo priemonės ir kartu su mokslininkais ruošiame praktinius sprendimus ūkininkams. Ir mes jau turime bioįvairovės tyrimų 17 metų Jungtinėje karalystėje, 10 ar 11 metų iš Prancūzijos, Vokietijos, beje Vokietijoje yra net 55 ūkiai, kurie priklauso šiam tinklui. Prieš 5 metus taip pat pradėjome tokią veiklą Austrijoje, Čekijoje, Lenkijoje. Ir šios tyrimus mes teikiame taip pat nevyriausybinėms organizacijoms, aplinkosaugininkams, politikams. Ir norime parodyti šiuose būtent ūkiuose, kad galima tvariai ūkininkauti ir apsaugoti bei padidinti bio įvairovę. Pas jūs čia Kaune pavasaris matau, visai. Gerai, pasisėmėm idėjų, minčių, papasakosiu ir jum. Их отличие в том, что наши настоящие. Вам говорят, что мы нацисты. Но разве может поддерживать нацизм народ, который за победу над нацизмом отдал больше 8 миллионов жизней? Шип, манау, как было лейкас яу там, бет... Кашкодел не ситикеяу, как ты Украину ушел. Бет, матусь, я пасироча там было, и яу кури лейка там рожился. Laukia įdomus laikai. Jeigu nesekat kviečių kainos, tai iš karto šo. Tik tai rytas. Biržoje kaina 20% pakilo. Tai, nu, laukia įdomus laikai. Trašom prekyba sustabdyta kol kas. Mano žiniom šiuo metu. Todėl, kad dauguma trašų būdavo iš Rusijos, kiek suprantu. Nu, pamatysim. Aš tik vieną negaliu suvokt, kas Rusijos karių galvose darosi. Tau dabar jum lieptų eit žudyt kitus žmonės, kurie, panašu, kad nieko nekalti. Sunku suprasti tokius dalykus. Su tokiom trašų kainom, nu sakyk, 700 eurų tona salietros. Buvo 250. Bet jeigu kviečių kaina yra virš 300, nu tai tada tas ant to gaunasi. Bet tada turi dabar fiksuot kainą. Jeigu nori, kad tas ant to gautųsi. Jeigu tu dabar pirksi trašas brangias, nefiksuosi kainos, lauksi rudens, kas žino, kokią kainą bus rudenį.
tai yra ir labai didelė rizika įlysti bačką. Jeigu kainos bus tokios kaip tais laikais, kai salietra 250 kainavo ir prisipirksi salietros po 700, bus konkreti bačka. Ką daryt? Gal jūs atsakysit, ką daryt? Aš manau, anksti kalbėt, reikia truputį aiškumo iš visos šitos situacijos nekokios ir aiškumo biškį iš pavasario. Sulaukti jau kovo vidurio, įvertinti pasėlių būklę ir tada spręsti, ką daryt. Jeigu turės pats potencialo pasėlį, nei šals, nei šus, aišku, bus pašutimų, bus pamirkimų, bet to tragedijos nebus, tai... Tai manau, darysiu kaip salai. Neskubėsiu ir nefiksuosiu kainų. Gal išlošiu, gal pralošiu. Bet šiaip, nu, jokios garantijos nėra, kai taip va gali vieną dieną ryte atsikeli karas. Okei. Okay. Mūsų neliečia. Oi, patikėkit, kaip mūsų liečia ir kaip mūsų palies ir kaip mes kentėsim irgi nuo šito dalyko. Dar mes patys net nesuprantam, kaip korona buvo. Ha, tik iš šešu. Lupstva. Ėjo praeis, dar netokius pragyvenom. Abejoju, ar dabar yra taip sakančių. O ką mes galim padaryt? Tai mes galim mintim ir maldom tik tai palaikyti Ukrainos žmonės, nes daugiau vargu, ar ką mes galim padaryt. Čia nėra NATO reikalas, čia nėra Europos reikalas, nes nu jie taip nusprendė. Jie taip pasirinko. Tai dabar nu, stiprybės laikykitės. Iš video matosi, kad buvo pasiruošę jie tam tokia pekla ten užvirė dabar, kad nepavydėti reikalai. Trumpai tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki. Ralis gali būt, kad bus, nes rodo atšalimą kitą savaitę. Tik čia irgi dar tokia biškį problema atsiranda, bet, nu, matysim.